Labas rytas. Skoksai ežeras, Norvegija. Plauksim paliju arba upėtakiu. Bus matyt, kas kips. Nekantrauju, plaukiam. Vėl pilno vandens. Visiškas rūkas. Kau rūkas visiškas. Žvejybos ypatumas. Greitį ir įsiūtę. Jau nuplaukiam. Apie 10 metrų. Nukranta. Valandą ir klojam. Tada daug lyka. 3 km. Atplaukiam prie salos. Kalotas rodo, va, 35 metrai. Kažką tai, kažką paišo, kažkokius simbolius žuvies. Reikia mest palio meškerėlę. Tokia va meškerėlė, neilga, 1 m 10. Šiam biškį pašnekėsiu. Netrukdysiu gal labai tam. Paprastas monovalas 0,3. Reikia pririšti sistemėlę. O sistemėlė. Nesimato turbūt. Pačio surišta. Blizgutė speciali palijom. Pavadėlis apie 15 cm ir kabliukas. Čia jau ėjo kartu viskas. Tuomet valas. Lemputė, kuri vandenį pradeda mirksėti. Ir dar vienas kabliukas aukščiau. Mačiau, dažnai deda čia muselės, bet aš neturėjau, tai paprastą kabliuką. Ir ant kabliuko eis zikai. Jau dzikai tokie pastovėję, jau biški. Jau kokonų yra. Antrą savaitę jau jam yra. Įdomus koks kabliukas. Ėjo kartu. Taip. Kiek čia jų reiks? Nemažai turbūt, ne. Aš dar pinkų biškį uždėsiu. Raudonų. Dėl spalvos. Nors ką ten matys, labai spalva. 40 metrų gylį. An antrą kabliuką vien pinkus uždėsiu. Biškį. Mažesnį. Galima ir slėkų pabandyti dar. Žinau, kad ir ant slėkų bandą. Nu va, paruošta sistemėlė. Dabar leis dugnan ir laukt, kol 40 metrų nusileis. Lemputė iškart pradėjo mirksėt, atkreips dėmesį žuvų. Leis dabar ilgas, sunkiausias darbas. Pasiekė dugną dabar. Truputį kilstelt, pajudint. Biškį pabandyti ir palipą dugną ir aukščiau truputį pakelt keliais metrais. Ir žiūrėt, ar kažkas domina ar ne. Ar yra susidomėjimas koks. Yra ką nuleisti iki 40 metrų. Ir žinom, ką buvo tu svorį, čia svorio nieko nesukė. Paupėta kiaut pradžiai. Yeah.
Čia nuo pušų panašu, kad žiedadulkių pilnas paviršius vandens. Aš čia prie pat salos. Rodo 21 metrą gylio. O žuvis piešė va 17 metrų gylis. 17, 19. Kažką tai rodo iš tikrą, kažkoks veiksmas yra. Reikia mest, bandyt. Bandom. Kalba. Kiek gylė? 21. Geriausia. Man atrodo, labai. Nereikia kulotą, ne? Tokį 20, netro čia. Gali. Nereikia, nieko čia nereikia. Bandom. Palį dugną, kelis metrus pakelt, kažką tai fiksuoja. Geras kibimas. Geras. Fumuoja. Eik tu, nafik, žiūrėk. Net ne. Besileidžianti stvėrė žuvis. Eik. Laimučiau. Eik, tai čia dar nuvarė žemyn kažkur. Reikia stabinti. Kraudė žulka yra. Nu. Bet gers jaučias, ne? Tai čia tokia meškerytė leuna. Eik, tik nepabėg. Negi pažiūrė. Bent jau iškelt. Kas čia gali būti? O, matai? Visi mato, da ne? Ne. Ten prie čia. Va. Palija. O, palija. Geras. Eik tu savo, geras. Normaliai. Žiūrėk. Dar nemaža visai. Geras. Raudona. Ai, fantastika. Va. Tikrai nemaža. Netoli kyla, gal kyla nemaža. Geras. Spalė. Tuoj biškį. Rūką pravaikys. Bet labai maža ant. Ir žinai kaip? Net nejaudinau. Ir sargelis čiučiut pradėjo judėti. Labai atsargęs matyt. Ne, atsikabino. A, ne, ir. A? Lašiš. Čia jau žvėris. Bet irgi maža jau matai. Sakyčiau, gal nereikia labai judinti. Kažko tačiau. Nu, rūkas tai didžiulis šiandien. Tik saulė matosi. Ir meškerėlė. Ramybė. Visiška. Net kibimų nėra. Kolega traukė jau. Graipštą reiks, ne? Arba. Nu, jeigu ką. A. Sprindinė. Standartinė. O, man kipimas. Yra. Bet jau nedidelė jaučia. Yra pabūnė šią atpūtų. O,
Žuvies rodo, va. 12-13 metrų gylį. O, dugnas 14 metrų. Bet kažko tai tyli, nekimba. Reikia gal biškį pajudinti. Pabandyt pažaist reikia. Kaip žiūrėt su žemynė kokia. Palei salą plaukėjom. Ir gylis, pakankamai staigiai krenta gylis. Eina 15 metrų nuo salos, 15 metrų ir gylė. Gal net 20. Čia gal dar pabandysim paspiningaut turbūt. Gražu gamta. Kur namo grįžti? Gražu rūkas, gamta, tik neaišku. Kur namai, kaip grįžti namus reiks. Pirmam sustojime aš pagavau vieną nemažą, nu, virš puskilę tikrai, palyje, gerą. Dar keletą mažų, laimis irgi vieną mažą. Tai jau atsidarėm žvejybai. Plaukiam į kitą tašką, pabandysim ieškoti didesnių. Neprarandam vilties dar. Dar truputį paplaukiam prie salos tos pačios. O, 24 metrų gylis. Ir žuvų visur rodo, visuose sluoksnėse šiaip rodo, net 17 metrų gylį rodo, 15. Pakilus nemažai. Ir panašu, kad ant dugno irgi yra. Nes labai žalia piešia. Tikrai čia ne žolės. Perspektyvių vietą čia reikia pabandyti. Nu, mano dugną pasiekė. Viršui. Čia ne į tą pusę. Jo. Aš iš Lietuvos atsivežiu. Dzikų, pinkų ir sliekų turiu. Galiu duoti, jeigu reikia. Mes čia pirmą kartą bandom, tai nežinau čia. Nu čia jau žvėris. Trauk. Žiūrėk. O tokia. Džiausiu. Žuvytė. Palį. Jau laimingi jau po vieną. Tokia meškerė ir tai jaučiasi. Žiuo. Ai, ne. Užkybo ir man yra. Ger. Nežinau. Ne, nedidelė tikrai. A, gal net neužkybė. Va, užkybė kažkai. Upėtakis, ei. Ką? Upėtakis. Rimtai, žiūrėk, upėtakis užkybės. Geras. Upėtakis, jo. Paleidžiam. Ten. Pirmo valandą dienos, ar rūkas dar nesisklaido? Salų paspiningaut biškį. Pabandysim ant skriukės. Tą vobleris laivo visą tempė.
A tai kitokių netari? Biški mažesnių. Didžiai. Ai, tu didžiai. Čia jau tada nedėk mažes. Nu, atplaukėm trečią vietą jau. Trečią, ne? Jo. 27 metrai gylis. Ir rodo žuvį palei dugną. Neleidom meškerėlės ir laukiam kibimo. Tai vis pajudinam biškį, tai pastatom, kad stovėtų. Kažkas yra... Ai! Mažytė. Nežinau, o pati atsikabino. Nežinau, kelintą šiandien. Ketvirtą, gal tokia penktą, ne. Nu ką, vakarėja. Temsta, nieks nekimba. Visiškai apstoja. Ar žvėjom taip pačiai vietai, kur pagavom. Upalyje. Matyt, jau baigsim žvejybą, plauksim, gal dar palei krantą, pamėtysim biškį. Bet neblogai pasisekė, pagavom po palyje. Visai smagu, pirmą gyvenimo palyje. Ir ką? Ką? Linkiu ir jum pagauti po palyje. Pastebėjimai. Žuvis pagavom apie 15-25 metrų gylyje. Ir ryte. Ir visas jo pagrindė ryte sukyba. Visas. Visas po vieną ir keletą mailių. Tai kiti lietuvi irgi sakė, kad tik ryte jam sukyba. Irgi panašaus dydžio iki puskilio tokias. Rodė žuvų ir aukščiau, tiesa. Bet aukščiau kažkaip liktais neužkyba. Man viena pirma beleidžiant liktai pastvėrė, kad besileidžianti masalą, sakyčiau. O taip tai visas palei dugną arba aukščiau, metras kitas virš dugno. Tai va tokie pastebėjimai iš palijų žuklės. Nu, mes jau plauksim ir sustiksim sekančiai žukliai. Iki. Kietaisi. Ir kalnai turi akis.